Olibet. Lošybos lošimo automatai. O dabar mūsų labai mėgiama ir jau tradicinė tapusi rubrika ant suolo, kai mes galime pasodinti, pagalvoti arba paverkti arba... Tradicija dar yra tapę, kad už tą rubriką pristatai kaip labai mėgiama ir tradicinė tapusi. Tradicijos yra tradicijos. Jos yra tam, kad jos būtų visą laiką taip pat. O dabar jau mes nukrypam nuo tradicinę pristatymą. Ir čia tradicinė tapusi švente kalėdų proga. Tradiciškai atsarginiai sodina ant suolo. Leisk, aš pasodinsiu pirmas. Gerai. Šį kartą sodinu NBA kaip organizaciją. Žinome, arba jeigu nežinote, leiskite pristatysiu. Naujas ir tikiuosi labai smagus visų žvaigždžių rungtynių formatas NBA lygoje bus, kai du komandų kapitonai, gavę daugiausiai balsų iš NBA fanų, rinksis savo komandos draugus, tai panašiai kaip kieme. Kaip kieme. Išsivaskini ir tada rinkiesi, kas rengas, pirmas. Tai aišku, mums žada daug smagios dramos, ten komandos draugai, rinksis būtinai tik komandos draugus, ar lauks, kas paskutinis ir visa kita. Kodėl su NBA lygo organizacija oficialiai nėra paskelta, bet informacija, kaip žinia, labai mėgsta nutekėti NBA lygoje, nutekėjo ir tokia, kad NBA pasišnekėjusi su kelių NBA žaidėjų atstovai, su visa asociacija NBA žaidėjų galvoja, tų šaukimų, kur kapitonai renkasi savo komandas, neskelbti viešai. Kas yra, nes visas smagumas ir visa drama ir yra tame, kad jūs skelbiate viešai, kad viešai renkatės. Gerai, aišku, smagiausias iš visų būtų variantas, kad jūs ten 10-15 minučių prieš rungtynės, visi sustoja aikštelėje, pirštis baksnuojate ir taip išsirinkate. Jeigu neįmanoma šitos, mano utopinės svajonės įgyvendinti, tai bent jau viešai tikrai paskelbkite ten tą savaitgalio penktadienį ar šeštadienį, kaip kas išsirinkate. Man šitą situaciją yra lyg palyginsiu, kaip Game of Thrones, dabar 7 sezonų sakyt pažiūrėti ir privesti, ir 8 mes nerodysim, netransliuosim. Tai tas pats, nes tai yra pagrindinis dalykas. Labai įdomu, ką žaidėjas pasirinks, kokie pyks, kokie nepyks, kas bus antras, trečias, ketvirtas. Aišku, įdomu, ar draugusims, ar gerų žaidėjus. Niekas ten neturėtų įsižeisti. Tai yra žaidėjai, kurie gauna 10-100 milijonų per savo karjeras, dabar įsižeisti, kad likai paskutinis. Ir gerai, gali įsižeisti, turbūt, taigi visai esmė, kodėl jie šnekėjo, kodėl Kristas Polas ten pareiškė praeitais metais, kad mums reikia kažką su tuo formatu daryti, nes tiesiog noris ir patiems krepšininkams jisai atrodo juokingai, niekas ten nesigina, jokio konkurencingumo. Tai būtent tam ir skirta. Rungtynės tikriausiai bus neįdomios, bet kokiu atveju. Netgi jeigu jie pasirinks, jos tikriausiai nebus įdomios. Tai aš manau, kad bus, va tada, tai turi galimybę būti, tai mane išsirinko čia paskui, aš dabar turėsiu įrodyti. Ir šiaip, kai yra sumaišytos tos visos kortos, kažkaip atrodo, kad vienas kitam norės kažką įrodyti, krepšininkai norės kitam kapitonui kažką įrodyti. Šiaip smagiau. Tai labai keistas. Norės kokį Lebroną ant bairio paskutinį paimti. Tiesa, aišku, Lebronas bus vienas iš tų dviejų kapitonų, kuris rinksis. Tai va, NBA nedarykite nesąmonių, jeigu padarysite, tai sėsite ant suolo. Aš norėčiau pasodinti ant suolo New Yorko fanus. New York Knicks aistruoliai. Šią savaitę vyko Carmelo Anthony sugrįžimas į New Yorką, pirmosios rungtynės, kai jis Oklahomos narys. Ir per pristatymą, ir kiekvieną kartą, kai Carmelo Anthony palietė kamuolį, jis visą laiką buvo nušvilpiamas ir galiu. Man nėra suprantama, už ką reikia švilpti ant Carmelo Anthony. Žmogus, kuris pastaruosius metus sakė, kaip myli New Yorką, kaip nori čia žaisti, kaip jisai dėl klubo viską padarys. Taip, jisai galbūt nepadėjo iškovoti Knicks titulo, bet aš nemanau, kad kažkada New Yorkas per šitus pastaruosius 6 metus turėjo sudėti. Realią sudėtį, kad Carmelo Anthony galėtų ją nuvesti, ar ten, jeigu ir būtų žaidęs kaip Lebronas, būtų ten atvedęs, nemanau, tai visą laiką truko talento. Jeigu būtų žaidęs kaip Lebronas, galėjo bent į play-offus dažniau atvesti, šiaip ką žinau, jisai sako... Bet ne už tai yra švilpiama ant žmogaus, kai švilpiama yra tada jau, kai absoliučiai fanai nekenčia, kai jis pasakė medijoje kažką, kai jisai pasakė, kad eikit jūs visi ten ir ten, taip, tada prasideda švilpimas, bet čia ištikimybė klubui ir jį išmainė tik dėl to, kad spyrė lauk iš Knicks klubo. Aš tave suprantu, bet su oponuosiu, kad ten išspyrė lauknų, tai jisai pats ten jau, ten buvo seniai, aišku, tai jisai yra... Spirinėjo metus, pilnas Jacksonas įspirinėjo metus, bet šiaip, aš suprantu, kad daug atidavęs, atidavė tos sezonus, bet sakai, žadėjo, galėjo viską padaryti dėl tos ekipos. Jisai verkšleno ir kai žaidė Nuggetsuose, verkė kaip nori į New Yorką ir dėl to, bet kad... Bet atėjęs į New Yorką niekada nebeverkšleno, kad to, nori lauk. Palauk, leisk man pavadinti. Ir dėl to, kad labai norėjo būti išmainytas jau sezono viduryje, kad galėtų pasirašyti dar ilgesnį, dar pelningesnį kontraktą, jisai
ir buvo ištaškytas visas geras, fainas brandolys New Yorko, kurie turėjo Galinarį, Čelnerį ir panašiai. Kur jeigu jisai būtų išlaukęs iki sezono pabaigos, pasirašęs, tada suniksis būtų... Bet šitą jau nebeatsimena. Tik šitą nieks neatsimena. New Yorko fanai yra vieni geriausių, protingiausių fanų ir istoriškai ten sergantis už tą komandą po 50 metų. Jie puikiai viską atsimena. Dėma, ten Frazierius visokius atsimena. Jie tikrai atsimena, kaip tu išdraskiai visą komandą dėl to, kad tau reikėjo papildomų dar ten milijonų. Atvažiavo, tada verkė, kad tada, ar jis verkė, ar tu va dabar verki, neturėjo pagalbos. Tai per tave neturėjo pagalbos. Tada jis jam, žinai, nori žaisti trečių numerių, kai akivaizdžiai matosi, kad tau reikia žaisti ketvirtų. Aš čia noriu stumdytis, aš čia man skaiškiai. Dės, so ketvirtų. Tas sezonas, vienintelis pusiau padorus Knicksų sezonas 2012-2013 metais, kai jie tam 54 pergalės berods suskovojo ir tada nuo Pacers sugavo pusfinalyje, buvo geras dėl to, kad jisai galų gale buvo priverstas žaisti ketvirtų, kamuolys skraidžiojo, mėtė tritaškius, tada tik tais jau play-offas sakydas nesugebėjo į nieką pataikyti, net į lentą. Esmė tame, kad tipo, jeigu tu verki, kaip tu nori būti ir čia viską atiduosi organizaciją, tai pasisteng dėl laimėjimų. Neišdraskyk komandos, žaisk ketvirtų, skirstis kamuolių ir gal for a chance pabandymui pasigink. Bravo. Tai tiek, man atrodo. Ačiū labai, kad žiūrėjote šią laidą. Čia buvo labai emocingas ir geras, man atrodo, nuo soliuko pakelimas atgal. Ant suolo ir iš karto atgal. Bendraukime su mumis, palikite komentarus, rašykite. Švenčių, skanių silkių, ane? Gerai, praleiskite šventes, linkime jums jūsų mėgiamo klubo pergalių, linkime gražių rungtynių, gražių akimirkų ir atsarginiai su jumis bus ir kitais metais. Arba dar kitą savaitę, dar nesugalvojame, ne? Pažiūrėsim dar. Iki.